kalbų pereiti prie konkrečių veiksmų. Ir tas yra tikrai labai džiugu, tas yra labai svarbu. Monariai, mūsų įmonės valstybinės vadovė, dar kolegos susirinkę, iš tikrųjų mes labai džiaugiamės, nes šitas aplinkelis tai išsipildžiusi, dalinai išsipildžiusi Jonavos svajonė. Pirmas etapas tik pradžia, bet jau koja tarp durį įkišta, tai manykim, kad jis įvykdytas bus pilna apimtim ir antras etapas, kuris dar sudėtingesnis ir dar imlesnis pinigam. Ačiū abiem ministerijom, kurios kooperavosi ir tokiu būdu atsirado sinergija šiam projektui įvykti, startuoti. Ir labai džiugu, kad jis startavo. Aišku, kad turėsim šiokių tokių laikinų nepatogumų, stabdymų ir eismo reguliavimo prasme. Žmonės jau skundžiasi per pastarąsias 2 dienas. Kai darai, kai nieko nedarai blogai, kai darai irgi blogai, turėsim visi pakentėti ir rezultatas matyti įvyks labai greitai, matant, kaip čia operatyviai vykdomi veiksmai. Tai ačiū labai ministerijų vadovam, ačiū šiai vyriausybei, kurie, kaip sakyt, na, čia daug vyriausybių bandė pradėti ir jau nevardinsim, kiek politikų darė, čia kaip su tarope, rovėm, na, galų gale ir išrovėm. Tai ačiū visiems, kurie prie to prisidėjo ir linkiu sėkmingo darbų užbaigimo. Ačiū. Mūsų aplinkelis yra svarbi karinio mobilumo infrastruktūros dalis Lietuvai. Taip pat tai yra ilgai lauktas Jonavos gyventojų susisiekimo infrastruktūros projektas. Ir mums yra didelė garbė kaip įmonei būti atsakingiam būtent už šio projekto gyvendinimą. Thank you.